Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Urškevičius. Šiandieną mes turime balandžio 20 ir šiandieną yra paskutinė savaitės diena, tai yra penktadienis. Iš naujienų mes šiandieną turėsime turbūt pagrindę naujieną 15.30 ir ją labiausiai reikėtų koncentruotis. Naujieną susijusi su Kanada. Kanada paskelbs du svarbius rodiklius, tai mažmeniniai pardavimai ir infliacija. Infliacija planuojama, kad ūgtels iki 2,4%, o mažmeniniai pardavimai greičiausiai netgi pasiliks toje pačioje zonoje arba gali, na, šiek tiek ūgtelti. Bet kuriuo atveju teigiami rodikliai galėtų Kanados dolerį stipriai sustiprinti, kadangi vakar Kanada praignoravo naftos, vietėje tipo naftos bandymus šoktelti iki 70 dolerio atžymos, tiesa po to kaina šiek tiek susitraukė, tačiau bet kuriuo atveju, žvelgiant į tai, galim sakyti, kad tie rodikliai, kurie bus skelbiami šiandieną, jie yra daugiau mažiau svarbus. Aišku, buvo jau šią savaitę skelbiami Kanados palūkanų norma, kur Karolina Vilkins ir Povazas, būtent vadovai Kanados centrinio banko, išsakė, neigiamai išsisakė, bei lūkesčiai buvo nelabai pozityvus. Palūkanos, pasak jų, greičiausiai, bent jau galima daryti išvadą, iki rudens tikrai nebus judinamos. Ir esant geriems rodikliams, bent jau šitoj vietoj, mes galėtume pamatyti Kanados dolerio augimą. Kas liečia euro dolerį, mes, kaip matome, iš esmės kaina vakar pakrito. Kritimą galima turbūt sieti ir su tuo, kad 10 metų obligacijų pelningumai Jungtinėse Amerikos valstijose vėl grįžo prie 2,9% atžymos. Taip pat mes galime sakyti, kad bent jau laikinai euras nebetrodo toks stiprus, kadangi eurozonos naujienos irgi nebuvo fantastiškai geros. O amerikiečiam kol kas tik pozityvus dalykai, buvo susitikimas su Šiaurės Korejos atstovais iš Jungtinių Amerikos valstijų, kur panašu, kad gali būti rasti tam tikri kompromisiniai sprendimai, bent jau atseit Korėja pasakė, kad lyg tai linkusi eiti tuo link nusiginklavimo kelio. Ir šiuo atveju tas stabilumas tam regione rodo apie galimą paties dolerio augimą. Bent jau visur, USD JPY lygiai taip pat dėl tos priežasties augo ir net nepaisant to, kad akcijos vakar šiek tiek susitraukė žemyn, tiek Vokietijos, tiek Jungtinių Amerikos valstijų, doleris buvo stipresnis už jeną ir panašu, kad po truputį turėtų doleris ir toliau stieptis į viršų. Tiesa, iš JAV naujienų mes šiandien nesulauksime, todėl judesiai daugiau turbūt bus nulemti tiek akcijų rinkos, tiek, galima sakyti, apetito investuotojų būtent pačiam doleriui. Svaras vakar nukrito labai stipriai ir labai įdomiai prekiavosi, nors po naujienos kaina buvo labai neblogai ir greitai atsistačius iki 1,4240, tiesa, vėliau vakare kaina normaliai nukrito, ko reikėjo tikriausiai tikėtis po tokių labai neigiamų mažmeninių pardavimų naujienų. Buvo planuojama, kad nuo 2% susitrauks mažmeniniai pardavimai iki 1,5%, jie tuo tarpu susitraukė iki 1,1% ir tas augimas turbūt yra vienas mažesnių apskritai šiais metais. Dėl šios priežasties mes matome, kad apskritai turbūt visi rodikliai, kurie buvo skelbiami šią savaitę, tiek infliacija, tiek bedarbystės rodikliai, buvo daugiau mažiau nuvilintis ir suprantama, kad tai galbūt nors ir nežymiai, tačiau sumažino iki maždaug 80% tą tikimybę, kad palūkanų norma bus pakelta, tačiau vis tiek rinkos dalyviai tuo tiki ir tas kritimas greičiausiai jisai tęsis dar šiandieną, o jau kitą savaitę mes galim pamatyti vėl svaro nedidelį augimą. Bet kuriuo atveju, manyčiau, tą ribą 1,40 mes šiandieną tikriausiai galim pamatyti ir galima nuo jos būtent pabandyti nupirkti svarą tikintis atšokimo. Tiesa, kai kurie investuotojai galėjo bandyti galbūt galvoti apie pirkimus ir štai šitoj vietoj, tačiau fundamentika tam griežtai prieštarauja ir kol kas, bent jau aš sakyčiau, kaina galėtų dar pakristi ir tik tada turbūt galima būtų logiška pirkti, nes fundamentika vis tik tai sako, kad svaras artimiausiu metu turėtų kristi.
Šveicarijos frankas silpo JAV dolerio atžvilgių kaip ir kitos valiutos vakar ir čia nebuvo kažkokių stebuklų, o Kanados doleris, na, pasilpęs ir pragnoravęs aukštos naftos kainas, atsimušė į 1,2677 lygį. Tiesa, jeigu žiūrėti bet kurią tolesnę perspektyvą, tikriausiai reikės šiandien sulaukti tiek mažmeninio pardavimo ir infliacijos, kurios ir gali pakreipti tiek tolesniam augimui šios valiutinės poros, tiek kritimui. Na, geri duomenys greičiausiai iššauktų kritimą ir vėl grįžimą prie 1,2550 ribos. Australijos doleris vakar stipriau pakrito, lygiai taip pat kaip ir Naujosios Zelandijos, ir jeigu žiūrėsim auksą, faktiškai auksas nestipriai pasikoregavo, tačiau bet kuriuo atveju šitom valiutom kol kas, na, galima sakyti, gražios ateities švies piešti negalėčiau, nes vis tik tai yra žaliavinės valiutos ir kol kas bent jau, na, doleris yra stipresnis už jas. Euras GBP labai stipriai šovė į viršų ir tai natūralu, nes paprastų naujienų svaras prarado pozicijas faktiškai absoliučiai visur. Dėl to tas augimas ir tolesnis iki 0,88 gali prasitęsti ir šiandieną. Tiesa, naujienų tiek iš eurozonos, tiek iš Britanijos šiandieną mes tikrai kažkokių nesulauksime ir dėl to judesiai turbūt bus nulemti tų vakarykščių naujienų arba, na, likusios šios savaitės dalies, pirmąjį ketvirtadienį, skelbtų naujienų. Euras jena nežymiai vakar susitraukė, ta pasekoje galbūt dėl to, kad ir DAX'as kažkiek pakrito ir kitos akcijos, bet kuriuo atveju kol kas, na, įtampos mažinimas į tam pačiam Azijos regione, tiek, sakyčiau, na, apskritai pasauliniam pasaulyje, Sirijoje sumažėjus įtampa, rodo, kad, na, greičiausiai jena pastaruoju metu galėtų artimiausiai papikti. Ir euras jena, na, turbūt gali netgi pasiekti 134 ribą. Tiesa, tai, kad galėtų įvykti šiandieną, turbūt tikimybė nėra tokia ir didelė, ir šiandieną aš tikiu tokia daugiau vangesnė prekyba nei aktyvesnė, išskyrus valiutų porą su Kanados doleriu. Jeigu kalbame apie kriptovaliutas, vakar vėlgi buvo eilinė augimo diena, ir jeigu pasižiūrėsime, na, bitkoinas kol kas sunkiai skinasi kelią viršų, tačiau, na, tokios kriptovaliutos kaip bitkoinas kešas ūktelėjo ženkliau, eteris vėlgi atsistatinėja po prarastų pozicijų ir eteris jau reiktų sakyti nuo 350, faktiškai artimiausiu metu jau gali pasiekti ir 600, o gal net ir 700, kas, na, būtų jau beveik dvigubai nuo balandžio pradžios. Eterimas klasikas lygiai taip pat auga pastarosiomis dienomis, o labiausiai augusios, na, prieš porą dienų kriptovaliutą susijusios su saugumo ir anonimiškumo, vakar šiek tiek nustojo aukti ir tas augimas buvo prislopintas. Bet kuriuo atveju visos kriptovaliutos duotų momentų rodo neblogas tendencijas į viršų, tiek Litecoinas, tiek Monero, tiek ir Ripos. Tiesa, reiktų turbūt pažymėti, kad Ripos bene daugiausiai atkyvo, kadangi jis yra ir pigiausias. Ir faktiškai, jeigu įsižiūrėsime daugiau, tai Ripos, kuris kainavo visai neseniai 45-44 centus, faktiškai dar prieš porą savaičių, šią dieną jau kainuoja beveik dvigubai, tai yra apie 84 centus, kas rodo ir tolesnį galimą kilimą būtent šios kriptovaliutos. Na, priminsiu, kad Ripos pagal kapitalizaciją yra trečias ir jo tas augimas, jeigu toksai spartus išliks, jisai gali net ir aplenkti eterį pagal kapitalizacijos dydį. Na, o Zcash'as, kaip matome, nemažindamas apsukų auga toliau ir, sakyčiau, šiandieną galim sulaukti tolesnio savotiško kriptovaliutų augimo po, na, neblogų naujienų, kurios išėjo, galima sakyti, net už vakar iš Jungtinių Amerikos valstijų, kai, na, paaiškėjo, kad dauguma Jungtinių Amerikos valstijų sutinka su tuo, kad, na, ir ruošia įstatymus būtent reguliacijai ir įteisinimui kriptovaliutų. Kągi tiek būtų šiandienai, visiems linkiu geros prekybos ir sakau iki.